macchine. Nu, žodžiu, taip, kai vaikštai gamtoj ir būni dar gamtininkas, tai tikrai reikia ugdyti savo pastabumą. Ne tik žiūrėti, bet ir pamatyti. Be to, kartu ir tyrinėjom gamtą. Galim lavinti savo fantaziją ir ugdyti kūrybiškumą. Ir taip pat pagilinam savo žinias. Nu ir visą tai mes darom kodėl? Todėl, kad norim išsaugoti gamtą. Nežinosi, nežinosi, ką saugot. Taip pat, tema yra medžiai, gyvenimas po gyvenimo. Sakykit, ar jūs vaikščiojot kada parke arba miške ir ar atkreipėt dėmesį į apsamanojusius, pūvančius arba grybais apaugusius medžių kelmus? Ar susimąstėt, o gal atpažįstate, kokios rūšies medis čia kadaise augo? O gal jums kyla klausimas, kas jam atsitiko, kodėl liko tik kelmas? Dabar jis auga. Eini ir matai, kelmas, o iš jo kažkas auga. Nežinau kaip jum, bet aš visuomet atkreipiu dėmesį ir atidžiai pažiūriu, koks to kelmo gyvenimas yra šiandien. Einu, matau skulptūrą. Būtent, nes ant jo to kažkada nulūžusio, vėliau nupjauto, arba tiesiog nežinia dėl ko nupjauto medžio kelmo matau gyvenimą. Pavyzdžiui, samanų aikštelė. Jos dažniausiai apsigyvena, namus suranda, taip pat ir kerpės, bet čia priklauso nuo to, kokioje vietoje saulės apšviestoji ar paunksmėje tas kelmas yra. Nors jo gyvybė užgesusi, jis vis vien žaliuoja. Štai. Iš toliau aukščiau matyti pavadinom. Nes ant kelmo atsiranda vieta, kur gali augti grybai. O pūvanti mediena sukaupia drėgmę, o grybams tai yra būtina. Gali pamatyti karalystę. Samanos ir kerpės puikiai sutaria. Jos išnaudoja visus kelmo paviršius iš arčiau. Būna labai turtingų karalysčių. Ją lengva pamatyti ant medžių kamienų, kurie yra panaudojami šlaitams arba lysvėms sutvirtinti. Dažniausiai galima pamatyti dideles grybų ir samanų bendrijas. Iš arčiau. Dar įsižiūrėkim, ką matom ant to medžio. O jeigu eini retesniu mišku, gali pamatyti kelmus ir įvardinti juos kaip griūvančius sienas. Samanos puikiai jaučiasi, tik pažiūrėkit, jos yra aukščiau už giminaitės augančias ant žemės paklotų ir gali žvalgytis, mėgautis mišku ar parku pažemės toliais. Arba kelmas tik vabzdžiams, nei samanų, nei kerpių nėra. Bet vabzdžiai, kelmo paviršių matom juos šmirinėjančius arba pro mažus urvelius įlendančius į tą kelmą. O jau ten kelmo viduje, ko gero, yra jų pačių sukurti tokie labirintai, kad oho. Čia dvi nuotraukos. Vieną pavadinau samanos dar gyvena, o kitas deja, tuoj susilyginsiu su žemės paviršiumi. Net ir samanos nebegyvena kelmo. Čia pavadinau, kažkada buvom dviese. Kokią mes išvadą galim padaryti? Ogi tokią, kad gyvenimas nenutrūksta, kaip kartais galim pamanyti. Nors kuriam laikui jis tarsi sustoja, nes pokyčiai iššaukia gyvybės prisitaikymą prie naujų sąlygų. Todėl gamtoje net ir mažiausi ploteliai, mažiausi kampeliai yra pilni gyvybės. Va matome vienoje kitoje pusėje nuotraukas. Arba štai čia, arba šičia. Ir štai stebuklas. Vidury nuotraukos matome didžiosios posūgis pseudocūgo menziezį kelmą, kuris užsiauginęs yra pjūvio žaizdą, žieve. Tai labai retas atvejis. Tarp kitko, šitas kelmas botanikos sode. Šio augalo šaknis yra susijusios su greta augančių pociūgių šaknimis. Jos ima maistą ir dalijasi su gyvenančiais medžiais. Įsivaizduojate? O va štai tos pociūgės, kurios kartu su tuo kelmu bendrauja. O čia matom senas kelmas ir nauja gyvybė šalia jo.
arba šį čia. Labai patiko šitas kelias. Man jis tai priminė varliuko, bet jis sako, aš nesu varliukas. Ką dar noriu pasakyti, kad kartais galim pamatyti ne tik nuostabės pilis, rūmus, bet ir portretus, va kaip šitas, arba skulptūras. Ir džiaugimės jas pamatę, sugebėkime jas pamatyti. Pavyzdžiui, čia, koks gyvenimas. O šitie. Žalumos pasaulyje. Viskas šalia. Saulė, samenų švelnumas, drėgmė. Seni kelmai yra puikus objektas pasaulio pažinimui, tyrinėjimams ir aišku fotografavimui. Juk kas mėgsta fotografuoti, tai ten netingi pasilenkti. Va, gyvenimas prie tvenkinio. Kelmai yra svarbi ekologinė buveinė įvairioms grybų samanų rūšims. Arba, šitą nuotrauką pavadinau, gamtos menas. Nulūžusių medžių kamienai panaudojami statiem šlaitam, palietakus arba takelius sutvirtinti. Jie per vieną arba du metus apaugo samanom ir kerpim, kurio žygina savo grūžių, ypač va šie šuninė meškapinė, pelti gerą kaninę. Arba galima pamatyti kabančius stovus. Ant nudžiūvusių maumedžio šakų ir šakelių yra kabantis kerpių stovai. Na, aš taip įvardinu. Net pasilenkti nereikia, kad galėtum iš arčiau patyrinėti. Nors pats maumedis dar gyvas, bet kai kurios šakos jau yra sausos ir kerpės jas išnaudoja. Augančios kerpės mums sako, kad oras čia yra švarus ir geras. Dabar apie pušų spyglius. Tai irgi jau pagelta, nebežaliuojantis. Nudžiuvę pušų spygliai nukrenta, bet jie gyvena toliau, kai yra panaudojami erikinių augalų mulčiavimui. Spygliai pūva, rūkština dirvą, kurioje auginami rododendrai, erikus, viržiai, nes rūkšti dirva šiem augalam yra būtina, bet sugrėptai atvežta ir barsto iš arčiau. Tarp rododendrų. Arba medžių šakos. Būna daug nulūžusių šakų arba nugenėtų. Ir jos yra panaudojamas mulčių gamybai. Jos yra susmulkinamos. Taip vėl yra pratęsimas jų gyvenimas. Jos daro gerą darbą kitiem augalam. Medžių žievė. Nukritusi medžių žievė susmulkinama. Ir kartu su spygliais, su kompostu taip pat yra naudojama dirvos pagerinimui, sodinant erikinius augalus. Visa tai naudojama yra botanikos sodo ir rododendryne. O kai jėgos išsenka, tai ateina diena ir prasideda irimas. Va, matom, pusikelama dar šiek tiek laikos, o jau kita pusė griūva. Arba čia. Ir ką? Akivaizdi kartų kaita. Vietoj, kadaise gyvenusio medžio, ima augti jo palikuonis. Būtent sėkla nubyra arba iš šaknies atželia toje vietoje, kur buvo tas senolis medis. Tai reiškia, ta vieta yra tikrai gera. Ir štai koksai gaublys. To buvo forma rutulio. Tai aš ir sakau, žiūrim. Tęskim tyrinėjimus. Gamta tokia turtinga. Stebėkime. Žvalgykimės, mokykimės, pamatykim. Darykim išvadas. Džiaukimės. Mylėkime ir būkime laimingi, kad esame gamtos dalis. Ačiū uždėmesi.